Sveiki, šiuo filmuku noriu pasidalinti tais džiaugsmais, kuriuos gali teikti tinkamas komponavimas. Štai pavyzdukas tos nuotraukos, kuri jau mums labai gerai pažįstama, iš kurios mes esam paišę kompoziciją darę. Vat toks paveiksliukas buvo gavęsis. Ir dabar aš noriu pakomentuoti atskirus jo elementus ir atskleisti dailininkų virtuvės paslaptis, iš kogi čia mes patiriam tiek džiaugsmo ir kodėl tai yra taip svarbu ir taip tą smagu yra daryti. Štai imam pavyzdžiui medžius. Medžių ritmuką. Va. Bendro paveikslo atžvilgių, tai tie medžiai atspindi paveikslo vertikalumą. Va, tai yra tokios vertikalios linijos. Ir kaip ir antrina pačios drobės formatą, tokį siaurą ir ilgą. Kitas faktorius yra vat, jų pasiskirstimas grupelėmis. Pažiūrėkit, vat, viena kokia. Vat šitos vat dvi grupelės yra aukštos labai. Vat, aukštos, ilgesnės už kitas visas. Ir dabar kuo jos skiriasi tarpusavyje? Žiūrėkit, šita aukšta ir plati, o šita aukšta ir siaurutė. Va. Ir iš tikrųjų tai meninės išraiškos priemonės, tai yra kas? Dėmės linijos taškai ir jų tarpusavio santykiai. Vat žodis santykiai, jisai ne tik žmonių bendravime yra labai aktualus ir per santykius mes žmogų pažįstam, bet taip pat pažįstam ir vizualią informaciją per santykius. Ir už tai visada paišant, norint gauti kuo stipresnės išraiškos paveikslą, visada kreipiam dėmesį, kokius mes dedam, kokiais santykiais dedam atskirus paveikslo elementus. Ir netgi panašių elementų tarpusavio santykiai. Vat, mes nagrinėjom ilgius, pločius, nagrinėjom tarpukus. Va, pažiūrėkit, va šitas tarpas koks, šitas tarpiukas ir šitas. Matot, kaip jie gražiai skiriasi. Vat, ir nuo krašto abudu tarpiukai ir dar šitas. Vat. Vat ta įvairovė tų tarpų pločio ir plius tarpo ir pačios formos santykis. Matot, tarpiukas vieno pločio, o viena formytė yra siauresnė už jį, o kita gerokai platesnė. Vėl tarpiukas siauras, bendra kamienų masė yra ilga. Vėl šitas tarpiukas yra skirtingas negu ta masė ir skirtingas negu kita. Vat visi tie elementai, greta, ypač esantis greta vienas kito, jie labai gražų santykį sudaro. Kuo jie skirtingesni, tuo įdomiau. Aišku, yra įdomu ir kai yra visiškai vienodas ritmas, nu kaip tvora iš visiškai vienodų tulpukų padaryta. Ir kaip muzikinis ritmas yra, ar ne? Jisai, pavyzdžiui, suskirstytas trim ketvirtinėm ir eina taktas po takto, eina monotoniškas ritmas. Tačiau melodija susidaro būtent iš to ritmo dalių junginių, siauresnių, ilgesnių, greitesnių ir ilgesnių. Tai lygiai taip pat ir vaizduojama mene irgi turi tos įtakos. Va įsivaizduokit, kad čia yra penklinė ir čia yra natos. Ir yra vienas taktas, antras taktas, va, papieškim, pavyzdžiui, va, vienas taktas susidaro iš tokios tai pauzės ir iš tokios tai natos, kitas taktas yra visiška pauzė, paskui eina du taktai, kur vienas yra muzika, kitas daro pusiau muziką ir pauzė. Vėl kitas taktas. Matot, ir jų visų įvairovė, vat galima jį netgi sugroti. Suteikus natom aukštį, pavyzdžiui, pagal tų brūkšnelių aukštį. Ir galėtume iš to vaizdomis netgi muziką gražią visai gauti. Vat. Ir
už tai paišant reiktų žiūrėti visą laiką mėgautis tuo ritmu, vat, jeigu vieną medį tokį nupiešim, koks greta turi būti, jis truputį turėtų skirtis, koks tarpiukas greta, truputį kitoks. Ir kartais netgi gerai, kai yra, pavyzdžiui, grupelė kažkokių panašių dalykų, tai ten labai gražiai veikia ir mažutis skirtumas, truputį kažkoks pakitimas. O kai eina šneka apie atskiras detalės, tenai kartais gražu labai maksimalų skirtumą padaryti. Va, imam, pavyzdžiui, va šitą va, variantą, kur yra tik tai žemė ir oras, be medžių. Dabar pažiūrėkite, va, yra viršutinė dalis, tuščia visa. Va toks plotas visiškai baltas. Čia per daug užgrebiau, čia šito nereikia paimti. Čia aš turėjau omeny va tą vat, baltą plotą ir va šitą vat, fioletinį plotą. Va. Visų pirma, jie skiriasi tarpusavį truputį dydžiu. Nors galima sakyti, kad pavyzdžiui, va šitas ir va šita dalis yra vienodo dydžio. Tačiau šita visiškai lygi balta yra. O šita šita jau truputėlį sujudinta ir jau jos kažkiek skiriasi. Bet vat, net ir esant joms ir visiškai vienodoms, jas jungia, pažiūrėkit, vat, šita forma fioletinė ir vat, šita balta. Balta formytė yra labai siaurutė, jinai trigubai beveik siauresnė už greta esančią fioletinę. Va. O šita baltoji yra daug didesnė ir už tą fioletinę, ir už tą siaurutę, ir netgi už jas abi. Netgi jos abi čia tilptų kokius 4-5 kartus. Ir vat tuos santykius visada reiktų fiksuoti, paišant, komponuojant kažkokį ar peizažą, ką be paišytumėt. Visada vat, į gretimas mases, į sudalinimo paveikslo plokštumų santykius visada reiktų žiūrėti. Vat galim dar aptarti ir šitas dvi horizontalės, kur yra vanduo įsiterpęs į sausumą ir vienas dryželis sudaro siauras ilgas, toks kampuotas laužytas, o kitas trumpas ir platus. Vat toks labai gražus santykis. Plius čia šitoje vietoje dar būt galima kreipti dėmesį ir į tai, kad jie tokių tarsi puslankių, tarsi du delniukai, žiūri viens į kitą, tarsi sėklos dvi dalys, tik viena ištysus, o kita siaura maža. Taip pat galima analizuoti ir vat šito balto ploto santykį su šituo tamsiu fioletiniu. Pažiūrėkit, irgi šitas daug mažesnis, jo forma visiškai kitokia yra ir dėl to jie gražiai atrodo viens kitame, jie nekonkuruoja. Vienas kito nepaneigia, o yra ir didelis plotas, ir jame yra mažutis plotelis. Nes jeigu mes dalinam, pavyzdžiui, drobę ar lapą lygiai pusiau, tai tada yra du lygiai verčiai dalykai. Tai būtų tas pats, jeigu į sceną vienu metu išleisti du labai gerus dainininkus, kurių balsai nepakartojamai gražus, bet jie dainuotų vienu metu. Kiekvienas savo atskirą partiją. Tai vienodu balsu. Tai mes negirdėtume nei vieną. Taip ir paveikslė. Ta dalis, kuriai mes suteikiam daugiau reikšmės, ją padarom ryškesnė, aiškesnė, labiau išpiešta, didesnė ta, kuriai mes daugiau suteikiam dėmesio, daugiau ją parodom, ta ir žiūrovas greičiau pamato. Va, kad jeigu visam paveikslai išdėstyti visi dalykai ir vienodai lygiavertiškai yra išpuoselėti, vienodai lygiavertiškai ryškus, tas paveikslas neturi tokio stipraus paveikumo, nėra toks įdomus ir nėra taip malonu įžiūrėti, kaip kai būna išryškintas vienas elementas, arba elementai tarpusavėje turi hierarchiją pagal dydį, pagal spalvą, pagal išraišką, pagal viską. Panagrinėkime medžių lajų draiskalus, kokie čia ritmai. Jie iš pirmo žvilgsnio labai tokie išdraskyti ir komplikuoti, bet čia irgi yra sava harmonija. Pažiūrėkit, vat, vienas yra didžiausias,
greta jo yra mažučiai išsidėstę. Vat maksimalus skirtumas, taip? Tada jisai toks yra ir plačiausias, ir didžiausias. Šitas siauras ilgas. Matot, šitas vėl skiriasi nuo to ir konfiguracija, ir pločio. Šitas va mažutis jau ne per visą aukštį. Šitas vėl mažesnis, šitas vėl, matot, nėra nei vieno vienodo, visi yra skirtingi. Tai plotis skiriasi, tai aukštis, tai biški kryptis kokia nors va įstrižesnė. Bet negana to, tai dar ir tarpai tarp jų, va pažiūrėkit, va šitas va tarpas, jisai labai stipriai skiriasi nuo va šito tarpo, nuo va šitų va siaurų tarpiukų. Matot, visai skirtingi. Tada va šitas va tarpas, pažiūrėkit vėl, labai skiriasi nuo visų ir dydžio ir pavidalo. Va šitas va tarpiukas, mažučiukas, va tas va trikampėlis. Pažiūrėkit, jeigu mes pasižiūrime į baltus, baltas ertmės, tai jos visos yra absoliučiai skirtingos. Niekas nesikartoja. Nei tamsios dalys, nei šviesios. Ir va tai yra labai svarbu, užuot atmestinai tiesiog pamaskatavus teptuku ir sudėjus tokį beveik vienodais tarpais pasikartojančias pušų lajas, reiktų paieškoti skirtumų. Kažkas turėtų dominuoti, užimti daugiau vietos, kažkurie tarpai turi būti didesni. O žiūrėkit, šitas pats didžiausias, aplink jį ir tarpai didžiausi yra. Ir jis tokiu būdu tarsi atskirtas truputėlį, išskirtas iš visų, užakcentuotas. Paskui, vat šone šitie du, jau jie labiau susiglaudė tarpusavyje, labiau atitolė nuo to. Kitam šone vėlgi tas pats šitie, vat, kitos tos mažesnės formytės, jos jau kaip ir atskirtos nuo tos didžiosios. Taip, žiūrim, ką mes dar čia galim, ko dar mes galim pasidžiaugti. Taip, vat galime ir dar paanalizuoti ir šituos santykius. Čia jau, manau, jūs patys galit pasakyti, kad yra ir forma, ir kryptis, ir ritmai visi, ir tarpusavio santykis tarp lajų, draiskalų, kampuotų, zigzaguotų dėmių ir siaurų ilgų kamienų yra gražus santykis, gražus skirtumas, kitaip sakant. Na štai, dabar dar galim panagrinėti atmetus medžius, pasiimti vėl viršutinę dalį jau su lajomis ir apatinę dalį. Vat matot, apatiniai dalį daug lygaus ploto ir sudalinimas yra į kelias horizontalės. Mažai dalinimo ir viskas gana santūru lygu ir horizontalu. Viršus diametraliai priešingas, jisai labai yra kampuotas, zigzaguotas, sudalinimai labiau yra vertikalus ir labai daug triukšmo. Tai vėlgi yra skirtumas tarp šitos dalies ir šitos paveikslo dalies. Va taip vat visus skirtumus ir analizuojam. Dabar jūs galite, visi, kas jau nupaišė piešinukų, galite paanalizuoti šiuo aspektu savo piešinukus ir pažiūrėti, kur ką galima patobulinti, kurias formas galima padaryti įdomesniais tarpais, kurias formas panašias galima padaryti, išgauti jų kuo didesnį skirtingumą, kaip galima padalinti paveikslo tamsią ir šviesią dalį arba kažkokias dvi sudedamasias dalis jų santyki. Pavyzdžiui, jeigu žemė užimtų kokius 3/5 paveikslo, 2/5 tik tai dangus. Vėlgi ta išraiška būtų stipresnė, kad jisai pasidalintų į dvi itin skirtingus pavidalus. Arba didžiulis, didžiulis dangus ir labai gražu, kai labai siauras ruoželis žemės. Ir pasižiūrėkit, jeigu mes norim pasidžiaugti ir pasigrožėti debesimis danguje, tai aišku, kad smagiau daryti didelį dangų, o žemėje neteikti tiek daug dėmesio. Tiesiog pažymėti sąlygiškai siluetą, kad ten yra kažkoks miškas horizonte arba kažkoks kaimelis siluetų, o jau debesis tada nupiešti iš visos širdies, gražiai parodyti visą tą pasigerėjimą, kokį jie mums kelia. Ir atvirkščiai, jeigu mums įdomu kelias, koksai
kuris mus nuveda kažkur, kur yra labai įdomu. Tai mes dangaus galim daug nerodyti, mes galim skirti visą dėmesį tai žemėje, kad kuo labiau žiūrovai įtraukti būtent į tą peizažo dalį, kurią mes gėrimės ir kuriai daugiausiai teikiame džiaugsmą. Štai, dėkoju visiems, kas žiūri, kas domisi, kas lavinasi ir kas atlieka mano užduotis. Visiems linkiu kūrybinės sėkmės ir išmokti džiaugtis komponavimo malonumą.